radom tavo senelio testamentą. Ši žada didelius turtus. Su viena sąlyga. Turi vykti tavo vestuvės. Ir greitai. Kokios dar vestuvės? Ah. Ir dar tai. Bet jį išvykus. Jis štai čia. O vienintelė sąlyga jums – tik 20 litų per mėnesį, už kuriuos jūs gausite ir naują išmanų į telefoną, ir 100 minučių, ir 1000 SMS žinučių, ir 100 megabaitų. Kur? Čia. Teledo. Kam mokėti daugiau?